Hebrite, šiandien spaudžiam gazą iki dugno. Tęsdamas turą po VTDK laboratorijas, atradau Toyota techninio mokymo centrą. Bendradarbiaujant su strateginiu partneriu Toyota Baltic, kolegijoje įkurtas Toyota techninio mokymo centras, aprūpintas modernia diagnostinė įranga, automobiliais simuliatoriais ir mokomaisiais stendais. Mokomųjų praktikų metu techninio mokymo centro laboratorijoje studentai mokosi atlikti diagnostiką naudodami automobilių Lexus LS460, Toyota RAV4 Hybrid ir Toyota Yaris simuliatorius. Girdėjau, kad apie naujausias technologijas naudojamas automobilių gamyboje dėstytojai sužino dalyvaudami Toyota Baltic rengimuose mokymuose, kurie vyksta, kai yra išleidžiamas naujas automobilio modelis ar įdiegiamos naujausios technologijos. Bet svarbiausia, kad šiuose mokymuose gali sudalyvauti ir studentai. Patikimas strateginis partneris padeda užtikrinti nuolatinį įrangos atnaujinimo procesą ir remia studentų inovatyvių projektų tokių kaip studentiška formulė, elektrinis kartas, sportinis kartas ar elektrinis paspirtukas įgyvendinimą. Kiekvienais metais Toyota Baltic 4 geriausiams VTDK automobilių techninio eksploatavimo studijų programos studentams skiria vardinės stipendijas. Unbelievable! Tampi studentu ir tau staiga atsiveria visos galimybės čia ir dabar. Nežinau kada, kaip ir kokiomis aplinkybėmis, bet aš noriu čia sugrįžti dar ir dar kartą.